Škotija. Beveik 80 000 kvadratinių kilometrų keriančio grožio žemės. Čia plyti laukinė gamta, kurioje klesti įspūdinga laukinių gyvūnų įvairovė. Nuo lengvai atpažįstamų iki itin retų. Nuo medžiotojų iki medžiojamųjų. Visais 4 nuostabiais metų laikais šiems gyvūnams reikia jėgų ir ištvermės išgyventi atšiaurius ir nenuspėjamus metus. Škotija. Metai laukinėje gamtoje. Vyrauja vėsa. Bet jie neatgraso šių juodųjų tetravinų patinų. Jie čia sulėkė prieš pat aušrą. Nė viena patelė neparodė jiems dėmesio. Kai nėra prieš ką puikuotis, tik vienam prieš kitą, vyrukai įsivelia į peštines. Tai kova, kurioje patinai meta vienas kitam iššūkį. Ir žiūri, kiek ištvers priešininkas. Pozicijai saugojusiam patinui yra daugiau galimybių susiporuoti, kai skris patelės. Kai yra dėl ko kautis, priešininkai greitai įsismarkauja ir plunksnos skrieja į šalis. Tačiau nespėjus paaiškėti nugalėtojui, oras subjūra ir atvėsina peštukus. Neaišku, kas nugalėjo, o kas pralaimėjo. Jiems neliko kitos išeities. Rytoj teks sugrįžti ir susikauti vėl. Glenšyje, kur pelkynai driekiasi iki pat kalnų, kai kurie gyvūnai laukia vakaro, kad galėtų leistis į geidulingas gaudynes. Šiai kalnūkiškio patelį reikia priimti atsakingą sprendimą. Aplink daug potencialių porininkų. Bet kuris iš jų pakankamai sveikas ir tinkamas tapti jos jauniklių tėvu. Yra tik vienas būdas sužinoti. Pastebėjusi vieną potencialų porininką, jie leidžiasi šuoliais, kad patikrintų jo gyvybingumą. Jų šėlionės patraukė kitų patinų dėmesį.
Netrukus patinai ją apsupa. Apipešioja jai kailį. Bet to reikia, nes jie jau rado sau tinkamą porą. Po trumpos sueities ji pasiunčia patinėlį šalin. Kaip ir visos kalnų kiškių patelės, ji laisva siela ir augins kiškučius vienam. Beveik už 500 kilometrų į šiaurę nuo Glenčio pavasaris daro stebuklus ir Šetlando salose. Kiekviena nauja diena pailgėja 5 minutėmis. Čia dauguma ūdrų patelių jau pastojusios, bet gimdys tik vasarą. Kol nėra mažylių, kuriais reikia rūpintis, jos gali atsipalaiduoti ir skirti laiko sau. Bet vienai mamai kiek nepasisekė. Ji turi suaugusį sūnų, kuris nenori palikti namų. Šis mažylis gudrus ir žino, kaip įtikinti mamą, kad leistų jam pažįsti. Jų ryšys stiprus, bet dabar kritinis metas. Jai reikia gyventi savo gyvenimą. Ar mažylis sugebės išgyventi vienas? Žemyninės Škotijos aukštikalnėse dar vieno gyvūno laukia paskutinis žingsnis į savarankišką gyvenimą. Ir išbuvo juose iki šios dienos. Devynis mėnesius jie nematė saulės šviesos. Bet dabar pasirodo, po nuostabios metamorfozės. Įsilaisvinę, jie skleidžia sparnelius. Jų grožis kerintis. Bet tuo stebuklai nesibaigia. Skiria feromonus. Tai drugių stebuklingasis meilės gėrimas, kuriam mažesnis ir spalvingesnis patinėlis negali atsispirti. Plunksniškomis antenomis jis užuodžia kvapą ir leidžiasi ieškoti patelės. Patinėliai užuodžia pateles iš toliau nei 1,5 kilometro. Aplink yra ir daugiau patinėlių. Bet jis pirmasis ją surado. Netrukus šie du drugiai ima poruotis.
Sutemus jį padės iki 100 kiaušinėlių. O kai jie įsiris, prasidės dar viena įstabi virsmo istorija. Daugiau nei už 300 kilometrų į pietus nuo aukštikalnių. Pavasaris kuria stebuklus ir Škotijos dirbamose žemėse. Stirlinge tai ėriukai. Tūkstančiai jų. Ir kiekvienas iš jų potencialus maistas alkaniems grobuonims. Rudasis peslys suka ratus virš silpno naujagimio. Ieško lengvo grobio. Regis ėriukai išsigandę, bet jiems nereikia bijoti. Nes šie pesliai nesiruošia jų pulti. Jie nori išvalyti aplinką. Peslius traukia ėriukų placentą. Tai pavasario delikatesas, kurio taip laukia rudieji pesliai. Jie sminga žemyn skleidę 1,5 metro pločio sparnus ir čiumpa ką tik gali. Dauguma avių suėda savo placentą, kad nepritrauktų plėšrūnų. Tačiau kelios placentos lieka laukuose. Alkani pesliai stengiasi jas pačiupt. Kiti grobuonis irgi nori savo dalies. Bet greiti pesliai lengvai aplenkia mažesniuosius paukščius. Tačiau pasirodžius garniui, reikalai pakrypsta kita linkme. Tai sumanus medžiotojas, kurio reputacija lenkia jo galias. Į durklą panašaus snapo verčiau pasisaugoti. Šis silkšis gali vienu ypu praryti visą placentą. Pesliams reikia paskubėti. Jeigu nori susirinkti likučius. Kai nieko nebelieka, pesliai grįžta į lizdus. Vėliau gims daugiau ėriukų ir pesliai sugrįž kitam pavasariniam lauko valymui. Tuo tarpu šaltuose Šiaurės Atlanto vandenyse ūdros mėgaujasi jūros turtais. Bet jaunas patinėlis niekaip nesitraukia nuo mamos. Turbūt jau priprato prie patogumų. Skatindama jo savarankiškumą, mama atsivedė jį į uolėtą vandens telkinį pamokyti medžioti. Gyvūnai negali iš čia ištrūkti, tad nebus sunku juos pagauti.
Bet jauniklio išlikimo pamokos visai nedomina. Daug linksmiau žaisti slėpynių. Mama jam rodo, kaip medžioti uolėtame vandens telkinyje. Čia daug krabų, kurie leis ūdros jauniklių išgyventi, kol jis įsiugdys žvejybos įgūdžius. Kol jis laigo aplink, mama sumedžioja puikų laimikį. Šį kartą tai didelis sultingas aštuonkojis. Dabar jį patraukia sūnaus dėmesį. Gal jis nėra toks kvailas? Išnaudodamas mamą, jisai sutaupo daug jėgų. Bet toks elgesys neparuoš jo tolesniam gyvenimui. Vėlyvą balandžio rytą nuošaliame miške Cairngormso nacionalinėme parke oras aidi nuo vieno rečiausių Škotijos paukščio trelių. Kurtinys – didžiausias tetravinų šeimos paukštis. Kaip ir mažesni pelkynų pusbroliai. Bet ši diena ypatinga. Jį stebi patelės. Jo čia apsilanko tik kelias dienas per metus. Kad galėtų susiporuoti su labiausiai dominuojančiu patinu. Dabar jis turi paskutinę galimybę padaryti joms įspūdį. Jam tereikia įveikti paskutinį varžovą. Ir varžovas atsitraukia. Jis pasiekė pergalę. Tapęs kurtinių karaliumi, jisai susilaukė visų patelių dėmesio. Netrukus jisai surengė įspūdingą pasirodymą. O baigęs puikuotis, patinėlis su jomis visomis susiporuos. Kai Škotijoje įsivyrauja vienas saulėčiausių pavasarių per visą stebėjimo laikotarpį, kitam retam šio miško gyventojui irgi atsiveria naujos galimybės. Seni kankorėžiai džiūdami prasiveria, o jų sėklytės privilioja alkaną paprastąją voverę. Voveriukas skuba prisirinkti kankorėžių. Kai kurie iš jų atitrūksta ir krenta ant miško paklotės.
Juos nesunku išgliaudyti ant žemės. Bet reikia paskubėti. Po kankorėžio žvynais slypinčios sėklytės turi daug riebalų ir baltymų. Jų teikiama energija padės jaunajam vagišiui varžyti su vyresniais patinais, kai ateis poravimosi metas. Senieji kalendonijos miškai ypatingi tuo, kad tarpai tarp medžių yra nevienodi. Tarp medžių krintantys pavasarinės saulės spinduliai šildo miško paklotę. Sveiko miško kvadratinėme metre gyvena apie 500 rudųjų miško skruzdėlių. Dauguma jų patelės darbininkės, kurios visą gyvenimą tarnauja karalieniai. O ji gyvena požeminiuose rūmuose, kuriuos dengia pušų spyglių kupolas. Pavasarinės saulės šiluma išvilioja skruzdėlės darbininkės pasišildyti saulėkaitoje. Vėliau jos kūno šilumą nuneša gilyn į lizdą ir šildo karalienę ir jos kiaušinėlius. Čia gyvena iki 100 000 skruzdėlių. Todėl itin svarbu palaikyti higieną. Skruzdėlės darbininkės į lizdą atneša pušų sakų trupinius. Sakai čia naudojami kaip dezinfekcijos priemonė. Bet skruzdėlės neatsispiria žygiams į viršų paieškoti šviežių sakų lašelių. Tai ne tik energijos šaltinis. Sakai turi antibiotikų, kurie padeda skruzdėlėms ilgiau gyventi. Bet gerti juos rizikinga. Jei prilipsi, nebeištrūksi. Ir kai kurios skruzdėlės lieka čia amžiams. Balandžio pabaigoje Škotijos vakarų pakrantės miškuose senovinių ąžuolų kamienais ima kilti sula. Skleidžiasi pumpurai. Laukinės gėlės turi nedaug laiko, mat visai netrukus ąžuolų lapai užgoš saulės šviesą. Miško pakraštyje retai aptinkamo jūrinio erelio patelė susiduria su savais iššūkiais. Jis sąlyginai nepatyrusi mama, o turi išmaitinti 2 nerimstančius alkanus mažylius. Ereliukai sparčiai auga ir juos abu reikia skubiai ir gerai pamaitinti. Vyksta kova dėl abiejų mažylių gyvybių. Bet ji šioje kovoje ne vienam. Patinas įsiruošia į medžioklę.
Išskleisti sparnai siekia kone pustrečio metro. Patelė taip pat saugo lizdą. Bet dabar ji maitina jauniklius. Nuo akimirkos, kai išsirito iš kiaušinių, iki to laiko, kai paliks lizdą, jos 2 ereliukams reikės beveik 100 kilogramų mėsos. Šis patinas su patele augina tik 3 mažylių vadą. Iki šiol jiems nepavyko išauginti abiejų mažylių. Pirmomis dienomis daugiausiai medžios patinas, bet mažylius reikės maitinti dar 3 mėnesius. But the chicks will need feeding for 3 months. Catching enough food for themselves. Sumedžioti maisto, kurio pakaks patiems ir augančiai šeimynai, bus vis sunkiau ir sunkiau. Sesutė išsirito anksčiau už brolį. Ir jau nustelbė jį maitinimo metu. Jeigu jis negaus savo dalies, jo dienos gali būti suskaičiuotos. Daugiau nei už 150 kilometrų į rytus nuo erelių, oras šyla Cairngormso nacionalinėme parke. Paprastosios voverės jauniklis rytą pradeda anksti, kad atsikratytų keliais kol ją pamato. Jos grožis bet kurį jauną patinėlį privers vizginti uodegą. Jis įmartintas prie patelės. Bet tada ji pradingsta. Jai patinka žaisti gaudynių. O patinėlių reikia suspėti iš paskos, kad įrodytų, jog yra jos vertas porininkas. Bet ji greita. Vienas šuolis ir vėl nepasiekiama. Jaunam patinėliui belieka stebėti, kaip ji pradingsta miško tankmėje. Bet yra ir kitų patelių. Jei tik patinėliui pavyks sukaupti jėgų jas surasti. Cairngormso nacionalinėme parke tyvuliuoja daugiau nei 60 gilių tamsių ežerų. Pavasarį jie pamažu įšyla ir žuvys ima kilti į viršų. Tai puikus metas šiam ereliui žuvininkui, kuris ką tik atskrido beveik 5000 kilometrų iš žiemavietės vakarų Afrikoje.
Jis alkanas, bet šis grobis ne jam. O partneriai, kad įrodytų, jog dar turi jėgų. Maistas priimtas, laikas imtis atstatymo darbų. Žiemos audros smarkiai nuniokojo jų lizdą ir patelė nedės kiaušinių, kol jis bus sutvarkytas. Patinui tenka padirbėti ir architektų, ir statybininkų, ir tiekėjų. Erelis ieško medžiagų, perneša jas ir padeda į reikiamą vietą. Lizdas turi būti bent 1,5 metro pločio ir 0,5 metro gylio, kad atlaikytų stiprius vėjus. Ir stebi, kaip įsikuria jo partneriai. Jie įvertins darbą. Bet tik laikas parodys, ar jis pakankamai pasistengė, kad išaugintų šių metų jauniklius. Atėjus gegužei Šetlande ilgos pavasario dienos jūroje pradeda staigių pokyčių periodą. Žydintis planktonas pritraukia vandenyno milžinus. Kuprotieji banginiai maitinasi sekliuose pakrančių vandenyse. Žiemą praleidę prie Norvegijos krantų, jie traukia į pietus. Į veisimus vietas šilta Karibų jūra. Planktono turtingi vandenys aplink Šetlandų salas svarbi pasistiprinimo stotelė. Su kiekvienu milžinišku vandens gurkšniu jie išfiltruoja kelias tonas smulkių gyvių. Taip gaunama gyvybiškai svarbi energija, kurios prireiks ilgoje kelionėje. Bet Šetlando salose prieglobstį randa ne tik giliųjų vandenų milžinai. Stačios uolos ir jų viršūnės atrodo kaip vėjų ir bangų aptalžyta tvirtovė. Kurios vienintelė paskirtis – neįsileisti atvykėlių. Tačiau kai kurių nesulaiko niekas. Kasmet iš Afrikos čia suskrenda perėti šiauriniai padūkėliai. Vien šiame kišulyje lizdus suka iki 30 000 porų. Būriai paukščių ieško tinkamos vietos. Uolų poreikis toks didžiulis, kad susikuria ištisi šiaurinių padūkėlių miestai. Visą žiemą tuščios uolos tampa namais daugiau nei milijonui jūros paukščių. Jie visi čia skrido auginti savo jauniklių.
Tarp jų yra virš 20 000 tikrųjų mormonų. Šie 25 cm dydžio jūrų keliauninkai nutupia ant žemės tik tada, kai reikia vietos lizdui. Mormonai poruojasi visam gyvenimui. Vėl susitikę su savo partneriais, jie ieško olos lizdui. Ir greit jie šmurkšteli. Svarbiausia saugumas. Čia ne rojaus sala. Aplink sukiojasi didieji plėšikai. Tai grėsmingi grobuonys. Ir jie stebeilijasi į mormonus. Mormonų veisimosi sezonas jau įsibėgėjęs. Didieji plėšikai išlepinti pasirinkimo gausos. Mormonai turi vengti jų akių, kad liktų saugus. Dauguma paukščių jau pasislėpė olose. Ir baigė sukti lizdus. Bet nepatyręs patinėlis atsilieka nuo kitų. Jis ką tik susirado porą. O dabar reikia susirasti, kur patelė galėtų padėti kiaušinį. Visos geriausios olos jau užimtos. O jam teliko viena negili. Prasideda sunkus darbas ir jam reikia labai paskubėti. Didieji plėšikai jau arti. Tai dideli ir galingi paukščiai. Lenktas jų snapas pritaikytas mėsai plėšti. Net savo gentainių tarpe jie pasižymė žiaurumu. Didžiausiam saugumui užtikrinti, mormonui reikia išsirausti beveik metro gylio olą. Bet akmenys lėtina tempą. Kuo arčiau plėšikai, tuo nervingesnė mormono patelė. Galiausiai ola paruošta. Dabar jie bent jau turi kur saugiai padėti kiaušinį. Šetlande dar neįpusėjo pavasaris. O už 500 kilometrų į pietus esančiame Mofate jau jautiesi lyg vasara. Įšilęs vanduo paskatino suaugusių lašalų atsiradimą.
perfect timing for a Puikus wagtail metas kieliai and her hungry ir alkanam fledgling. jos jaunikliui. In an old oak grove nearby, Netoliese senų ąžuolų giraitėje a female didžiojo goosener dančiasnapio hatched patelė 12 išperėjo chicks of her 12 own. jauniklių. The scent of the nest will soon Lizdo attract kvapas netrukus predators privilios tokius like grobuonės weasels. kaip žebenkštis. Her babies will be Jos safer on mažyliai the upėje river. bus saugesni. But first they'll need to Bet pluck up pirmą jiems courage reikia to sukaupti get there. drąsą ten patekti. One small step for an Mažas adult dog. žingsnelis suaugusiam paukščiui. But one Bet giant milžiniškas šuolis vienos dienos leap for an mažyliui. duckling. They've all made a leap of Visi faith. atliko lemiamą šuolį. Now they must follow mom O to dabar the reikia river sekti before paskui they're mamą prie spotted. upės, kol jų niekas neaptiko. Their turbulent new world is a Naujasis 10-minute neramus hike pasaulis away. vos už 10 minučių kelio. But once there, Bet jie they take to it drąsiai like neria į ducks to vandenį. water. Their mom Jų mama gerai žino šią upę. She'll act as their guide Visą and mėnesį protector ar for the ilgiau next ji month bus or jų so. vedlė ir gynėja. While the Kol duckling mažyliai pripras prie naujojo vandens pasaulio. watery world. But mom can only do so Bet mama much. gali padaryti tik tiek. The little goosener Mažyliams must dančiasnapiams largely find patiems their own reikės food. susirasti maisto.